Netrukus GNTV naujienose. Galutinai paaiškėjo, Panevėžyje vasarą dirbs visi lopšeliai darželiai, tačiau juos lankys tik kriterijus atitinkančių šeimų vaikai. Panevėžiečiai turi pasirūpinti tvarkingomis pašto dėžutėmis, senų dėžučių blokų neliks jau pavasaros. Valstybiniuose miškuose apie darbus visuomenę informuos specialūs stendai. Panevėžiečio Valdemaro kūrinius iš makaronų jau netrukus bus galima pamatyti ir parodoje. Panevėžio miesto savivaldybė negavo švietimo mokslo ir sporto ministerijos palaiminimo 2 vasaros mėnesiams mažinti dirbančių lopšelių darželių ir jungti grupes. Todėl mieste ir toliau veiks visos iki mokyklinės įstaigos. Buvo aiškiai pasakyta, kad veikiančių grupių proceso metu, tarkim vidurėje vasaros, ar kada jungti negalima, nes turi būti išlaikomas maksimalus saugumas dėl srautų grupių nesikirtimo, atstumo išlaikymo. Tai buvo vienas toks išaiškimas, kitas išaiškimas buvo, kad sudaryti naujas, suformuoti grupės toje pačioje ugdymo įstaigoje galima nurodytam laikotarpiu. Tai yra vasaros laikotarpiu ir tos naujos sudarytos, suformuotos grupės, jos turi laikytis tų patvirtintų taisyklių, kaip ir minėjau, dėl srautų, nesikirtimo, kitų saugumo priemonių ištikrinimo, o kalbėti apie ugdymo įstaigos sujungimo, kaip mes vieną iš variantų alternatyvų svarstėme pradžioje, tai taip pat buvo neleista ir buvo pasirinktas tas variantas, kad vasaros metu Panevėžyje dirba visos ugdymo įstaigos. Tiesa, norintis vasarą į darželius vesti vaikus tėvai privalės pasirašyti naujas sutartis, atitikti 2 kriterijus ir pateikti papildomus dokumentus. Visi tėveliai kartu su prašymais turės pateikti darbo santykius pagrindžiančius dokumentus. Tai yra, kad atsižvelgiama bus į šiuos kriterijus, kad abu tėvai globėjai įtėviai dirba, ar dėl kitų svarbių priežasčių negali užtikrinti vaiko ugdymo priežiūros vasaros laikotarpio. Ir kitas svarbus aspektas, kad teisėti atstovai neturi pakankamai finansinių galimybių arba socialinių įgūdžių ar motyvų sudaryti tinkamas ugdymo priežiūros sąlygas vaikui, arba augina specialių poreikių turinti vaiką, tai socialinis aspektas. Nauja tvarka, kada vasarą ant nosies, sukėlė tėvų sumaištį. Darželių vadovai sulaukė itin daug skambučių, klausimų. Pasitaikė ir kuriozų. Įvairiai reagavo. Vieni labai pozityviai reikia, tai reikia, prisitaikė, nešė pažymas, kiti pyko ir piktinosi, kiti skambinėjo ir prašė spręsti šeimos problemas, ką man daryti, jeigu mano vyras išvažiavęs į užsienį ir mes nebendraujam ir tos pažymos neatveš. Žodžiu, situacijos tikrai tokios buvo įdomios ir pasireiškė tokių dalykų, kurie užsirašė visą vasarą lankyti ir paskui tik paaiškėjo, kad ta prasme nedirbantis ir visi galintis vaikelį prižiūrėti arba turi nelegalius darbus ir nemoka mokesčius, jo, bet nori visais mokestiniais darželiais ir mokyklom ir gydymo įstaigom naudotis. Ta prasme, atsirado ir mieste, kad turim visokių tų problemėlių, bet šiaip didesnė dalis tėvų yra pozityvus. Nors jau antroji gegužės pusė, tėvai sutarčių pasirašyti dar negali. Tokia galimybė atsiras tik mėnesio pabaigoje, kai naująją darželių lankymo tvarką patvirtins savivaldybės politikai. Tarybos posėdis numatomas gegužės 26-ąją. Sutartys turės būti pasirašytos iki birželio 1-osios. Savivaldybė planuoja, kad vasarą lopšelius darželius lankys 1/4 mažiau vaikų nei dabar. Dėl remonto darbų liepos mėnesį nedirbs Dobilas, rugpjūčio Taika. Apie būtinybę įsirengti pašto dėžutes Panevėžio savivaldybė gyventojus informuoja ne pirmus metus, tačiau jau netrukus tie, kurie vis dar naudoja senus surūdijusius dėžučių blokus, tokiu būdu pašto nebegaus. Senos bendrose erdvėse esančios pašto dėžės bus išmontuotos. Į mieste yra senų pašto dėžučių, kažkur tai suskaičiavom apie 300 vietų, kur yra. Jos yra apleistos, tiesiog prastos estetinės išvaizdos, neprižiūrimos. Todėl prašom gyventojų, kurie dar naudojasi jomis, iki rugpjūčio 6 dienos įsirengti savo dėžutės. Nes šių dėžučių, kurias mes ketinam pašalinti, yra savivaldybė tą padarys, nes mes pasiekėm tokį susitarimą su akcine bendrovė Lietuvos paštu. Ir jie turi įsirengti savo gyventojų dėžutės paštų prie gerai matomose vietose, prie įėjimo, tarkim, jeigu tai yra privatos kažkoks tai namas ten dėžutė ir korespondencija ją gaus.
Po numatyto laiko senas pašto dėžutės sutvarkys savivaldybė, tad gyventojams jomis rūpintis nereikės. Mes visas tas vietas, kurios yra tos dėžutės, žinom, tai jos ir bus pašalintas. Jeigu ateity dar tokių dėžučių atsiras, na, tarkim, kitais metais ar kažkada, tai savivaldybė pagal susitarimą irgi turės teisę. Jeigu, na, tokių bus nepašalinta, tai gyventojai galės paskambinti, pranešti, mes jas taip pat pašalinsim. Kaip reikia įsirengti naują pašto dėžutę, informaciją teikia bendrovė Lietuvos paštas. Tačiau bene svarbiausia, anot Aušrio Valkūno, kad ji būtų gerai matomoje vietoje ir paprastai prieinama paštininkui. Panevėžio miškų urėdijos gegužinės girininkijoje statomas nedidelis medinis informacinis stendas. Žmogus atvažiavęs į mišką mato, tarkim, kokį kirtimą ir jam labai atrodo baisu, kaip čia taip yra, o čia šito stendu norim informuoti, kad va štai čia esantis miškas, 2,5 hektarų plotas bus iškirstas plinai. Ir čia paaiškinama šitame stende, kodėl, kokie medžiai bus atrenkami ir visi kiti, kaip pasakyti, klausimai. Ir aišku, šitą kietavietę po keletos metų bus atkurta, atsadinta. Šis stendas valstybinės miškų urėdijos Panevėžio padalinyje vienas pirmųjų. Taip vis aktyvėjanti ir didesnį susirūpinimą reiškianti visuomenė visoje Lietuvoje pradedama informuoti apie valstybiniuose miškuose atliekamus darbus. Keičiantis visuomenėje atėjo toks poreikis, kad žmonėm pateikti kuo daugiau informacijos apie mūsų darbus, taip pat, kad ir žmonės žinotų, ką mes miške veikiam, o ne žiūrėtų paskui po fakto kažkas tai ir klausinėtų, bet pamatytų tą realią situaciją nuo pat pradžių. Šitie stendai bus statomi prieš atliekant darbus, kad žmonės galėtų susipažinti, kas bus čia padaryta ir kas bus toliau. Negana to, stenduose bus skelbiamas ir mišką prižiūrinčio bei juo besirūpinančio darbuotojo telefono numeris. Todėl gyventojai juo galės paskambinti ir dar daugiau sužinoti apie darbus. Stendai bus įrengiami pirmiausia atsižvelgus į tam tikrus prioritetus. Esmė yra tokia užduotis, kad yra gausiai lankomi miškai, yra jautrios teritorijos, kur žmonės nori žinoti daugiau apie mišką, kodėl, kas. Tai pirmiausia pradedam nuo gausiai lankomų miškų, saugomų teritorijų ir jautrių zonų, pavyzdžiui, prie gyvenviečių, prie miestų. Visus šitos darbus tenksimės kuo daugiau informuoti. Valstybinės miškų urėdijos Panevėžio padalinys šiemet planuoja per 1,5 tūkstančio hektarų įvairių kirtimų. Numatoma atsodinti 381 hektarą miško, tam bus panaudota apie 1 milijoną daigų. Čia langiukai biškį atsidaro, matai? O toks, pavyzdžiui, reikia su patranka atvažiuoti. Kokia nors pincėtų ir atsidaryti, šaudyti. Tokius smulkmeniškus ir rodos trapius kūrinius iš makaronų panevežėtis Valdemaras atsivežė į Ėriškių kultūros centrą, kur atsiradus galimybei artimiausio renginio metu tikimasi leisti juos apžiūrėti visiems norintiems. Žiūrovai, kaip ir pats kūrėjas, turėtų skirti dėmesio detalėms. Biškį galima atidaryti, paleisti kokius. Čia žuvies yra su žeberklais, va, pagaunamos, va, žuvytės. Nu ir lobis yra, skrinutė. Va, tokia iš makaronų, viskas. Ir čia yra pinigų ir lobis, žiūrėk. Va, eurų yra, dolerių. Turi būti dar būrės klijuotis, irgi iš tokių būrės kilt. Apžvalgos šitas vadinamas žmogui ten žiūrėti. Nu, jis tiesiog, kad dar nebaigtas. Gal ir pažinti padeda makaronai man save labiau, kad per didelį užsibrėžti tikslai, nu, taip neturiu kantrybės ir pabaigti iki galo. Tai tas projektas, nežinau, amžiaus gal reikia sakyti taip ir dar jis nepabaigtas. Makaronų skulptūroms Valdemaras daugiau laiko surado karantino metu. Įvairios jų formas ir spalvas vyras pritaiko pats, daiktus, kurie iš atminties į pavyzdžius nežiūrėdamas. Tačiau darbai funkcionalūs. Mažo traukinuko vagonus galima atkabinti ir vėl sujungti, o vėjo malūno ir lėktuvo sparnai sukasi. Patys kūriniai neslėpiami po dažų sluoksniais. Paskutiniai darbai tai naudojau jau ir tokį mini, sakykime, graštelį, mini šveitiklį, tai aš jį naudojau kaip jaustimo įrankį ir kaip kampų palyginimą gal tokį, nes kai smulkios labai detalės, irgi nėra paprasta labai atpjauti, bet vien tik pirštais išlaužyti pakankamai lygias detalės jau sudėtingiau darės, o norėjosi, kad mažas darbas, jis jeigu būtų grubesnis, neatsiskleistų to tokio mažumo, man atrodo. Čia jeigu įsižiūrėti, tai kablys, tai yra pusė širdelės makaroninis, yra širdelės forma, ją per pusę perpjovus, vat,
labai gerai pasitarnauja arba tinka, kaip čia galima būti įvardinti. Va, jie tarpusavį kabinasi. Jeigu aš neteisingai kabinu, lai nepyksta traukinių ekspertai, galbūt nesikabina taip vagonai pagal krovinių sudėtingumą. Valdemaras iš makaronų tikisi sukurti ir Panevėžio miesto simbolį vėžį, tačiau tam dar ieško tinkamų priemonių.